Romantinis filmas prasideda nuo barnio. Holė meta į Džerį savo batelį. Kiek vėliau jis pasiima jį nuo žemės štai tokioje pozicijoje ir mojuodamas rankoje kažką aiškina. Dar vėliau tas pats batelis jau apsuktas ir laikomas visai kitoje vietoje. Stovi Džeris prieš savo moterį ir jau tuoj puls jai į glėbį. Tačiau prieš tai atkreipkite dėmesį į jo vandamkę. Pasikeitus kadrui ant vandamkės atsirado petnešos, o įsimylėjėliams apsikabinus petnešų ir vėl nebėra. Dar vienas petnešų fail toje pačioje scenoje. Šokant šokį atsikabina galinis petnešų laikiklis, o kai šokėjas įlipa į lovą, galinis laikiklis jau prikabintas. Na ir dar vienas pasirodymas su petnešom, šį kartą jau tikrai paskutinis. Besimaivydamas, striptizorelis iš metalinio petnešos laikiklio gauna į galvą. Laikiklis nukrenta ant žemės, Džeris susiejamas skaudančią vietą, o kitame kadre petnešos laikiklis ir vėl kaba ant šokėjo kūno. Gimtadienio proga Holė gauna diktofoną. Bendrinėme kadre matosi, kad play mygtuką jis spusteli nykščiu, o priartintame su rodomuoju. Labai nežymi ir vos pastebima, bet vis tiek klaida. Šioje lango vietoje matosi filmavimo komandos mikrofonas. Klauno balionai keičia padėtį. Štai čia jie kabo vienoje padėtyje, štai čia jau kitoje, o prieš uždarant duris dar kitoje. Jei esate dainavę karaoke, suprasite, kad po gerai atliktos dainos reikia numalšinti troškulį. Pasiemi taurelę į dešinę ranką, atsigeri, pasikeičia kadras, o taurelės nebelieka. Suprašiau, jei neliktų tik turinio, bet stiklo gal nereikėjo praryt. Ai, viskas čia gerai, Džeris nei atsigėrė, nei taurelį suvalgė, čia tiesiog dar vienas filmavimo feilas. Beje, jeigu patiko klaido šiame filme, paspauskite like, subscribe ir užsiprenumeruokite visus pranešimus, kad pirmieji pamatytumėte naujai įkeltas kino feilų laidas. Ačiū! Holė gauna humano siuntinuką ir nešasi jį į namus. Jei beinant, ant sienos pastebime štai tokį paveikslą, o po kelių akimirkų, kai jį atplėšia gautą laišką, pastebime, kad pasikeitė prieš tai kabėjęs piešinukas. Holė laiko rankinuką pakabinusi ant kairės rankos, o pasikeitus kadrui rankinukas kaba jau ant dešinės. Salotas mergina paima į dešinę ranką, o mėsos lėkštė į kairę. Tačiau kai pradeda eiti, matome, kad salotos persikelė į kairę ranką. Po vakarienės Holė suplauna indus, sulanksto rankšluostuką ir padeda jį ant dubenio. Kiek vėliau jį vaikšto po namus, ieško savo įsivaizduojamo vyro, įsipila viskio, o tarp šios scenos kadrų pastebime net kelis kartus pasikeitusią rankšluostuko padėtį. Suprask, netrukus porelės lauks karštas seksas. Šiek tiek prasakome ir matome, kad dabar jie jau po visko guli ir kalbasi. Tačiau kai Holė staiga pakyla iš guolio, pastebime, kad jokio sekso nebuvo, nes pasirodo panelytė su rūbais visą laiką gulėjo. Atkreipkite dėmesį į stovintį paveikslėlį ir telefono padėtį. Pasikeitus kadrui pasikeičia ir abiejų daiktų padėtis. Į karaoke vakarą prisijungia porelė ir mergina iš karto nusirengia paltuką. Kelios sekundės po to ji ir vėl su paltuku.